į šitą melodiją, atkreipkite dėmesį, kad irgi mažiausias skaičius yra 2, vadinasi, grojom antroji pozicijoje. Ir ką daryt, kada prasideda šį melodiją? Dvietukas ant trečios stygos, paskui dvietukas ant pirmos. Mums nereikėtų šokinėti. Šiuo atveju mes panaudosim bare. Ne, grojom dvietuką ir ant pirmos stygos nešokom su pirmu pirštu, o pirštą paguldom ir gaunam dvietuką ant pirmos. Taip išlaikydami poziciją. Jeigu jums tai bus labai sunku, paguldyti pirštą, nors tai daryti būtų labai sveika, aišku, galite imti į pagalbą antrą pirštą, bet vėlgi sugrįžtate į antrą poziciją. Ir penketuką jums bus labai aišku, su kurio pirštu grojom, su ketvirtu mažiausiu pirštu. Jei dar nemokate groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.